Tvarkoj. Ačiū tau. Tada turiu klausimą nuo Audriaus. Šiuo metu gyvenu vienas. Po skyrybų naujų rimtų santykių nesukūriau. Norėčiau sužinoti, kaip turėčiau kelti save į aukštesnį lygį, kad sutikčiau patinkančią merginą. Su viena bendraujau, kartais susitinku ir ji man patinka, bet ji turi vaikiną. Ir man ją reikėtų pamiršti ir paleisti, ieškoti, aišku, kitos. Ar, kaip tu manai, ar bandyti toliau draugauti ir tikėtis, kad gal vėliau aš jai labiau patiksiu už jos dabartinį draugą. Mums dar Nu, sieja aš darbo tikrai. reikia. Jo, aš suprantu. Klausimas fainas. Aš daugybę kartų atsakinėjau tai, bet galiu atsakyti, nes jis užduotas. Pirmas dalykas. Kas mes tokie, kad nuspręsti už kitus, kaip turi būti? Mums duok Dieve už mus nuspręs, kaip mums elgtis. Audriu. Ar Andriu, dabar sumaišiau gal. Mes negalim nuspręsti, kad aš negaliu eiti su ja bendrauti, nes jinai turi vaikiną, o aš todėl fainas, todėl tu nedarysiu. Tai tu nepadarysi, kitas padarys. Suprantat, mes esam iš esmės egoistai, šiaip savanaudžiai, bet čia gerąją prasme, nes blogos prasmės nėra. Aš turiu būti egoistas, kad aukti, tobulėti. Bet mano tas egoizmas turi būti nukreiptas į mano savybę, ne į žalojimą kitų žmonių, griuvimo gyvenimo. Tai dabar, jeigu eiti, aš pasakysiu, kokie trigeriai, kokias nesąmonės sėdi pas mus, žiūrėkite. Jeigu taip jau bijoti padaryti blogą pasaulį, tai mes galime susiparanojinti taip, kad praktiškai nusižudyti. Pasakysiu. Žmogus sako, negalima prekiauti narkotikais. Nu, negalima prekiauti narkotikais. Tarp kitko, gali Virginijų iškirpti šitą. Negalima prekiauti narkotikais, tai blogis. Sako, o, okay, blogis. Kas dar blogis? Alkoholis blogas. Nenori prekiauti. Ne, nenori prekiauti, nes žmonės ten susižaloja, prasigeria, ten numiršta. Okei, okay, kas dar? Rūkalai. A, okei, okay, gerai. Nėra rūkalų. Panaikinom. Kas toliau? Žmogus jau taip mato intrigą, kad kažkas ne taip bus, tai Virginijus kažką jam ten pasakys. Sako, dabar tęsiam. Nu tai tada ginklus visus. Aha, gerai, ginklus pašalinam, žinai. Ok, kas dar? A, nu tai kaip, nu tai kas, sakau, dabar aš pratęsiu greičiau bus. Ir sakau, dabar maistą su GMO, jo, pieną dažytą, jo, su visokiais ten E, tas papildais maistą, toliau O. Taip, toliau aš nenoriu daryti ir keisti pasaulio, aš jau vedu prie to, kad tu gyptai darysi, tu pasunaikinsi arba tu pastatysi, aš nenoriu daryti asfaltuotų gatvę, asfaltuoti nenoriu, nes žmonės važiuoja ir žūsta. Aš nenoriu daryti pėsčiųjų perėjų, nes eina žmonės per ją ir jos partrenkia automobiliai. Aš nenoriu šviesoforų daryti, nes kiti nesustoja. Aš nenoriu gaminti automobilių, nes juose miršta. Aš nenoriu gaminti peilių, nes su jais papjauna. Aš nenoriu statyti namų, nes ten eina laiptukas ir nukrinta. Aš nenoriu kurti, daryti liftų gaminti, nes liftuose žūsta. Aš nenoriu dirbti ligoninėje, nes ten ne visiems pavyksta operacijas. Aš nenoriu dirbti su stomatologu, nes jis daro skausmą žmonėm. Jūs suprantat, kokia paranoja įsivysto? Nieko negalima daryti, nes viskas kenkia. Viskas kenkia. Viskas yra blogis. O mesgi šviesas. Na, mesgi geri. Na, negali nieko daryti, tu negali eiti, nes ant vabaliuką užminsi ir jisai numirs. Tu negali kvėpuoti oru, nes tu atiminėjai tą orą iš kitų žmonių. Aš jau taip, aišku, jau labai trolinu čia. Bet jūs suprantat, į kokią paranoją galima įeiti per tą dvasingumą, šviesą ir gėrį. Ką daryti, paklausit. Jūs visada turit galimybę suklysti. Ir klysit. Klausimas, ką jūs darysite ir ką jūs iš to suprasite. Ką jūs iš to suprasite. Nes gyvenimas tai yra nuotykis, kuriuo jūs einat. Ir neįti neįmanoma. Jūs yra nuneš. Neštuvų kur nors į kapinės ten ar kur ten. Reikia eiti. Daug viskas kenkia, arbatą geriu, turbūt kokio nors ten irgi nenatūraliai. Ne sėdžiu čia oras, turbūt čia vat, mieste senamiesti blogai, o gal marškiniai šitie nepilnai ten iš lyno, o gal lynas neekologiškas. Išprotėjimas, draugai, baikit, nustokit tą prašau daryti. Būkit adekvatus logiški, neišvengsit ir skausmo, ir neišvengsit klaidų. Bet patirsit tuo pačiu balansą ir daug džiaugsmo, ir daug išbandymų ir labai didžiuosite savimi, savo asmeniniu progresu. Patinka moteris, turi jinai antrą pusę. Jinai atsakinga už savo gyvenimą. Galima pragalvoti, aha, jinai, jeigu jinai išduoda kitą, sutinka su manimu, jinai ir mane išduos. Galimas variantas. Ar dabar, jeigu jinai nori, tai jinai pati sprendžia, tai kodėl aš kaltas? Galimas variantas. Gal jūs nuviliojat ją ir vat jinai iš tikrųjų, jeigu ne jūs toks nažavus ir fainas ir nerealus ir jinai nepaliktų savo to draugo ir būtų meilė ir 15, galimas variantas. Galimas variantas, kad jūs nebendrausit, bet jei jau viskas ten ryša ir vis tiek po mėnesio dviejų išsiskirs, būsit jūs ar nebūsit. Galimas variantas, ką daryti? Ką norit? Suprantat? Kai aš parodau tos variantus, jūs galite rinktis. Blogiausia nepasirinkti, nes jūs vis tiek pasirinkat.
Jis vis tiek pasirenka. Nu, su moterimi garsinu penkis variantus. Vienas iš jų - nieko nedaryti. Nu, manyt, kad aš fainas, aš ieškosiu vienišos. Dabar vienišą palaukit. A, jinai tik tai prieš mėnesį įsiskyrė. Nu, turbūt, žinai, gal reikia daugiau. A, tai šitą prieš metus. Ai, šitą vedus. A, šitą turi vaiką. A, šitą vyresnę. A, šitą per jauna. A, šitą... Nu, realiai. Draugai, pasauliu jūs nevadovaujat. Jūs negalite jo pakeisti. Jūs galite save keisti. Ir jūs žiūrite, kaip jums eina. Jūs suveda žmogus. Jūs bendraujat, komunikuojat. Jūs nekuriat iliuzijų. Jūs nekuriat planų. Jūs nežinot, kas bus. Jums tas žmogus duotas, šiuo atveju sakinėjau, ne? Duotas tam, kad jūs kažką suprastumėt. Ir galbūt dėl jos atėjo čia, uždavė tą klausimą ir gavo tos atsakymus. Ir rytoj galbūt jis sakys, neskambink man niekada. Va štai kas yra Dievas. Va štai kas yra visata. Ir čia ne jinai kalta ar gera, čia jūs kažką padarėt. Ir jūs turite tą, nežinau, susidurot ant piršto, kai ką nors grumosit. Jūs turite padaryti tą, suprasti, aš ką noriu va šitą išmokinti jūs, kad va taip reikia gyventi. O toliau jau žiūrėti, prantat, kiti laikosi visokių tokių nuostatų, tarkim, nekenk kitam, būk geras, padėk, remk, kitas sako, užsidirbk, ieškokit savo, nes kelią pasirinkat jūs. Kelią pasirinkat jūs. Todėl toks atsakymas. Nors atrodo, ne, toks platus. Thank you.